Labas, čia Mantas iš Matykos, 20, tai yra 28 užduoties iš pavyzdinių testavimo uždavinių sprendimas. Tai tiesiog paprastas greitoji daugyba ir panašių narių sutraukimas. Tai jeigu paimsiu, pritaikysiu formulę, tiesiog A lygu 1, B lygu kubiniai šakniai iš kubiniai šakniai iš 2 ir įsistatau į formulę, kadangi yra sudėtis, tai 1 plus kubinė šaknis iš 2 pakelta viskas kubu bus 1 kubu. Jeigu čia yra sudėtis, reikės imti atimti, tai minus 3 kart 1 kvadratu kart b narys, taip ir tiesiog susiryškinti spalvomis vėliau, kart kubinė šaknis iš 2, tada plius, čia sumaišiau, kadangi yra pliusas čia turėjo pasirašyti pliusą. Tada plius 3 kart 1 kart kubinė šaknis iš 2 ir pakelta kvadratu. Kvadratą čia uždėti už šaknies. Ir plius paskutinis narys, kubinė šaknis iš 2 pakelta kubu. Dabar pat tvarkingiau ir aiškiau, kad būtų, tiesiog susižymėsiu spalvomis visus koeficientus A. Tai A. Ir pase susižymė tiesiog A visus koeficientus. Ir kitas spalva susižymėsiu koeficientus B. Tai čia paimsiu žalia. Tai mano B koeficientas yra kubinė šaknis iš 2, kubinė šaknis iš 2, kubinė šaknis iš 2 ir dabar tiesiog susitrauk panašius narius, tai gausim 1 plus 3 šaknis kubinės iš 2 plus, čia aš aišku galiu paskelti kvadratu, tai bus 3 kart 2 kvadratu bus 4 ir aš iš karto matau, kad koks bus atsakymas, kad atsakymas bus 4. Ir plus kubas, kubinė šaknis, jie vienas kitą sunaikina. Ir dabar tiesiog sutraukia panašius narius. Liks 3 plus 3 šaknis iš kubinės šaknis iš 2 ir plus 3 kubinės šaknis iš 4. Ir kaip matome, kad kokį skaičių į langelį reikia rašyti, langelėje trūksta 4. Toks gan paprastas uždavinys, tiesiog atidžiai taikyti formulę. Ir dar liko keletą uždavinių, tai išspręsiu kitose video. Jeigu norite surasti nuorodą lentelę, bus prisijungimas komentaruose.